keturi tipleriai ir pagal mane sakalas. Štai jisai pakėlė juos į viršų labai aukštai, štai ir po debesim čia. Tai dabar prasideda. Gaudynės. Nelabai žiūriu, šviesų vėsi. Štai atakuoja. Ai. Visi įsilakstė. Kažkas vyksta ir čia. O, koks jis skrydo. Paukštvanagis. Dar geriau. Kas čia šiandien yra per šventę? Matai pažįstamą žmogų, pasisveikinė. Išeini iš namų, užrakini duris. O ar visada atsisėdęs į automobilį, užsisegi saugos diržą? Jo. Pasisveikinės liksi nemandagus. Neužrakinsi durų, gali apvokti. O jei autovarės... Šventė baigėsi. Gerbėmi vairuotojai ir keleiviai, įpraskime visada užsisegti saugos diržą. Gero kelio. Lietuvos automobilių kelių direkcija prie susisiekimo ministerijos. Šį šventinį savaitgalį parduotuvėse Norfa kilogramas saldainių Megamix tik 3,69 eurų. Tai atitinka 12,74 centus. Kilogramas tradicinio kiaulieno šašlyko. O ten trys aukštai, aukštai va. Nežinau, kur tie vanagai dingo, paukščiai, panikai. Kas kur. Jo. Penki aukštai.
trys aukštai. Na ir čia būrelis jau komplektuojasi. Štai vienas ateina. Dar du paskrenda. Jo. Kiek daug apkeliavau, kiek viską pamačiau. Mačiau jūrą tokią plačią, plačią. Ir skaiščią saulutę, kuri užgeso joje. O prieš tai mačiau žalius miškus ir ežerelius, kuriuos atsispindi visas dangus. O dar... Gal užteks, kad...